visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Utenos miesto panorama. Čia matėme ir rūkė paskendusią Utenos areną, kurioje visai netrukus įvyks BetSafe Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės, kurias pristato Mercedes-Benz lygoje apskritai pastaruoju metu žaidžiantys žaidėjai. Koks derinys, naki, su nugarine. Dailas lyderis. Paulius Dambrauskas atakuoja iš toli Paulius Dambrauskas ir pataiko, tai neįtin dažnai pasitaikantis momentas. Dimža, arčiau krepšia, taškai. Trys Neptūno žaidėjai patenka į taikliausių lygos metikų ketvirtuką. Ir lyg norėdamas iliustruoti dabar, Lorenzo Williamsas pataiko iš toli, kad jis metė 36% tikslumų. Taukauskas. Taukauskas labai kiekį BetSafe LKL čempionate. Lisevičius aukštesnis už Dimšą ir pasinaudoja to ūgio ir man. Oi, Zacharovas susidūrė su Čepukaičiu. Radzevičius pataiko savo pirmą šitos areno Žalgiris, kuris savo rotacijoje turi dar vieną traumuotą žaidėją. Traumą atsinaujino Neitui, kad pirmoji bandymų nesėkmingai. Antrasis Gevino bandymas jau su komandos draugų pagalba. Zacharovas pataiko iš toli. Akivaizdžiai. Rungausius. Atšokis nuo Lorenzo Williams atakuoja. Koks sudėtingas. Stepautas pagalba gynyboje Lorenzo Williams. Dar vienas tritaškis. Ir dar sveiki pataiko Marius Rungauskas. Pajuto metimo. Oi, Masiulis nemato kamulio. Reikia matyti ir kamulį ir varžovą. Arčiau krepšio. Marius Rungauskas galės vėl pelnyti tris taškus. Maksytis turi patarimų ir žaidėjams ir teisėjams. Šiame sezone naudojasi varžovų klaidomis, po jų pelno daug taškų. Čia Dovis Bičkauskis. Kokį 20 dabar padaiko. Emocingas Marius Rungauskas. Čia Olisevičius. Kaip atmeta kamuolį Kailui Vyberiui. Ir puikiai sukuria savo komandos draugui progą Osvaldas Olisevičius. Oi, koks geras Olisevičius. Perdamas Žerajui Grantui. Lyg ant lėkštutės patiektas kamuolys. Guščikas. Arčiau krepšio. 2 plus 1. Vėlgi tikrai neagresyvi. Kitas perimetis. Dvigubą gynybą prieš Grantą. Gytis Masiulis. 2 plus 1. Dabar geras perdamas jam. O čia Gerard Grantas nepasimoka ant kabliuko. Bičkauskis iš toli. Netgi geriau. Viskas labai sėkmingai naudojasi Utenos Juventus ekipa. Kova dėl atšokusių kamuolių. Dimša. Štai ką reiškia atkovotas kamuolys puolime 100% pataikymą. Kamuolys sukamas iki Osvaldo Olisevičiaus ir kamuolys pasuktas labai tiksliai. Tolimesnės distancijos atakavo Simas Galdikas. Gevinas labai prižiūrėjo savo baudos aikštelę. Williamsas iš toli, 3 taškai. Koks svarbus Williamso metimas. Teisėjai pražangos nefiksavo. Čia Neptūnas su kamuoliu, Slavinskas arčiau krepšio. Koks jo reidas, koks gražus klaidinamas įdėsys. Vėl atakas pabaigoje su kamuoliu, niekas kitas, o oi. Bičkauskis, Radzevičius, kitaškai. Delininkaitis, atrodo, pagal komandinę gynybą. Įmeta kamuolį Gebenui, Gebenas Tomui Dimšai, šis iš toli. Na, Dimša pranoksta pat. Delininkaitis, visiškai laisvas, niekino nedengimas. Tomas Delininkaitis, niekino rezultatą. Na, tiesiog žiauri, Juventus. Mums tik smagiau rezultatas, vien lygus. Čia pražanga prieš Tomui Bičkauskis. Bičkauskis dar ir į tribuną spėjo būti nustumti. Na ir Utenos Juventus komandas senuosius 2018 metus pavydė skambia pergalę prieš Klaipėdos Neptūno komandą. Tai nuostabios rungtynės.